Dar vienas lietingas rytas, tiksliau jau lietus baigėsi, bet čia tik kas 10 minučių pradeda lyti. Bet gal reikia džiaugtis, kad lietingas, o ne sniegas. Nes jau sniegas pradės varyti, tai nebus taip linksma. Na, bet gal šitoj kelionėj nesulauksiu sniego. Tikiuosi gal be sniego. Tik pradėjau minimą ir gavau notificationą, kad Darius užbombino dar 100 svarų mano kelionę. Ačiū Dariau. Bam! Kiek čia 100 svarų? Koks 130 km? 130 eurų. Tai jie bus nuvažiuoti. Ačiū Dariau. Nu ir pas mane užspirgino saulutė. Teko viską išsirengti. Panašu, kad Tranheime užgaudysiu gerų drono kadrų. Nes jeigu lytų, tai jau nekelčiau. Nu, kaip ir sakė, šitas kelias iki Tranheimo nėra pats įdomiausias. Daug laukų. Bet tuoj privažiuosiu kelio atkarpą palei fjordą. Ten labiau toks kaip dviračių takas, nes E6 jau negalėsiu minti. Bus, jei neklystų, 5 tuneliai po maždaug 2 km, kurie neleistini dviratininkams. O, kad visi tokie tuneliukai būtų. O, tada būtų tikrai fainai atskirti nuo važiuojamosios dalies, bet vienetai tokie tik Norvegijai. Tiesą sakant, čionais net ne tunelis, o oro uosto pakilimo takas, tai po taku važiuoju. Realiai tas pas ir Olandijai yra. Kai mes nusileidom Amsterdame, tai ten po pakilimo takais gatvės ėjo. Myniau ir galiausiai galvoju, nu kada čia tas bus koks nors stalas, kad aš galėčiau prisėsti pavalgyti. Ir dar būtų dar geriau, kad būtų pavėsi ir BAM! Radau staliuką. Superinė. Toksai apžėlęs aplinkui. Pusiau privatus. Ir pavėsi, kas svarbiausia. Atvažiavau nuo kelio. Tai super viečikė, atsigausi, nes jau aš numynęs 48 km. Ir dažniausiai minu iki 40, kem 5 ir jau stoju. O 50 riba jau reikia tikrai stoti ir pavalgyti. Liko dar gerai 23 km ir pasieksiu Tranheimą. Tai dar apie 1,5 valandos minimo. Dėjuosi vaikį. Let's go, kid! Don't stop!
Tai ši Nidaros katedra yra viena vienintelė žymiausia Trondheime. Nežinau, kaip Norvegijos mastelėje, bet Trondheime jinai pati žymiausia. Tai truputį pakėliau droną. Tikiuosi, čia niekas nesupyko. O dabar važiuoju, man rekomendavo ant All Down Bridge'o. Ir šį pervažiavęs rasiu seniausią Trondheimo gatvę. Ir tuo pačiu bus ten toks įdomus užkilimas dviratininkams. Aš jo nesinaudosiu, nes pamatysit kodėl. Ir pakilsiu į kalną, ant kurio piliakalnį, kurio pilis dar stovi. Ir ten bus mano turbūt nakvynės vieta. Ir rytojaus laisvadienio vieta. Tai, kaip suprantu, šita yra seniausia gatvė Trondheime. Kaip sekmadienį, sakyčiau, veiksmų visai nemažai, nes šiaip tais sekmadieniais viskas būna išmirę. Ir čia tas įdomusis keltukas. Bicycle lift. Tai principas tas, kad tu kaip ir stovi, laikydamas savo dviratį, nu kaip aš dabar stoviu, ir čia koja įkiši, tave stumia ir tu užriedi šitą kalną. Tai aš sakiau lietuvaičiams, kad jūs neprikolinkit, nes mane hebra už lasdavos, kad aš čia taip sukčiauju. Nu va, čia koja tipo įstatai ir tave stumia. Ir užstumė iš tą kalną. Nu, jis to tokas, bet neprikolinkit. Tikrai įminsiu. Va, čia parodyta step by step. Koja, laikaisi, tave stumė. Žalį reikia paspausti. Ir jis yra nemokamas, iki 9 vakaro. Tik ne man. Aš puškuosiu. Let's go. Nothing seems the same. Always on the go now. Never seem to slow down. You've been playing games. You don't pick up the phone now. You know I'm never home now. Tell me when am I gonna see you? 'Cause I've been missing your body right beside. Nu, dabar savaitgalis prasideda. Tai va, nors galvojau, kad mano vakaras bus su panorama, nu, nors ir čia jie panoramo, bet ir su pilim.
bet mane iš ten išvarė, nes ten yra rakinama teritorija. Sako, jau viskas, tai čia iš dalies irgi va, gavau stalą, gavau žolytę nupjautą, tai viskas, ko man reikia iš dalies. Nieko. Tai čia užtrupo, kol jį sumontavau, kol keliu vlogą, tai atėjo jau beveik 11. Tai baigiu kapoti vakarienę. Ir viskas, jau akis merkėsi. Kūnas reikalauja laisvadienio, tai ir gaus. Ir beje, šiandien pasiekiau 5000 prenumeratorių YouTube'ai, tai ačiū jums, kad sekat, kad žiūrit, kad komentuojat. Didelis dėkui. Ir nežinau, gavau, kaip čia atšvestu, gavau komentarų, kad galiu nusipirkti spraitorių ir snikerio. Kas buvo visai nebloga idėja, bet šiandien sekmadienis ir per vėlai atvažiavau į miestą, tai nebūčiau niekur gavęs, tai gal rytoj šitą nusilmuosiu, kad šventimą su snikeriu ir spraitu. Savo 5000 subų proga. Na, o šiandien pasitenkinsiu su muštiniais. Iki. All I wanna do